visiems krepšinio aistruoliams. Jūs esate Šiaulių arenoje, mes irgi joje esam, kur netrukus prasidės Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalio etapas ir šiandienos varžovai stambi planuotų. Apskritai, Karoliui Lukošiūnui yra atrištos rankos mėtyti tritaškių Šiaulių komandoje. Neitas Voltersas pataiko iš trijų taškų zonos. Pirmasis Žalgirio zonas buvo daug diskutuota, ar Deonui Thompsonui Žalgirio treneris Jasikevičius leis mėtyti tritaškius, kaip jis darė Ispanijos lygoje. Čia puikiai žaidžia Ignas Vaitkus. Griciūno, Lukošiūnas turėjo atlikti metimą iš pradžių. Pirmas variantas, Benas Griciūnas, baudos aikštelėje. Ir Atula Milaknį dar turbūt išnaudos. Pirmajame ketvirtyje Šarūnas Jasikevičius. Čia 2-2 klasika. Laimėt kėlį dviženklę persvarą. Jokubaitis, Saldainiukas, Polkupui. Dar vienas kauniečių komandos tritaškis. Kambenata baigė. Pasiemi žaidį nugarą ir kamuolys krepšyje. O, gražus ir skausmingas nusileidimas. Karolis Lukošiūnas sukūrė gražiausią šių rungtynių. Atsiprašau, Rokas Stankevičius sukūrė gražiausią šių rungtynių momentą. Krepšininkas, apie kurį ką tik kalbėjo, atrodo skausmingai nusileidžia ant parketo. Nugaras ir pakaušė, atrodo, dar požiai žais kontratakose pirmojo kėlinio pradžioje. Po to bando laukti iš baudos aikštelės. Dar kartą žaidžia Žalgiris. Patiko, tai Šarūnai irgi yra rezultatyviausias savo ekipa. Jankūnas irgi vienas prieš vieną, tą padarė Ulanovas, tą padarė Deivisas, neįtikėtinai sunku. Puikiai čia žaidžia Jokubaitis, kūno kalba lyg rodė, jog bandys veržtis iki pirmosios rungtynių dalies minutė. Griciūnas. Įsirėžė į Lauryno Birutį, pražanga pastarajam ir du taškai krepšyje. Po to, opa, dar vienas alejupas. Kiek daug vietos. Sužaidė kauniečiai, brangino kamuolį, Žemaitis galės sužaist pas. Griciūno 5-0 atkarpėlė. Šiaulės po 10 dienų pradės savo į ketvirtfinalį. Sausio 25-ąją Vaitas drasko toliau šiauliečių gynybą. Sakė, pat turėtų sustoti į aikštę. Žiūrėkit į mane, sako kėlinio pabaigos. Lieka Žemaitis, lieka Šiaulės. Griciūnas taip pat pražanga prieš metimą. Lukas Uliaskas pasirodo. Įskaityti taškai. Žemaitis lieka 5 sekundės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Žemaitis prieš Aaroną White ilgai laikosi ore, sunkus ir taiklus. Metimas šiek tiek šypsenos iš sudėtyje žaidėjų nepelniusių taškų. Milaknių su vienu tašku yra mažiausiai rezultatyvus. Kaip Rokas Jokubaitis veiksmuose. Ignas Vaitkus skuba į priekį, 4-2, Šiauliai turi geroką, kiekybinę persvarą ir Benas Griciūnas pelno taškus. Bėgti greitą polimą, Šiaulių komandos gynėjas. Rokas Jokubaitis, artimaja į gynėją, kairė ranka. Stankevičius prieš Birutį Thompsonas, Lauryno neužtikrintas perdavimas, Ignas Vaitkus iš viršo. Prašo kamuolio jau ilgokai Thompsonas. Dvigubinta gynyba ir Lauryno dėjimas iš viršaus. Gerai, kad atlaikė krepšio stovas. Ir taip prasideda štai ši ketvirtfinalio dalis. Ką? Važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.